Aš manau, kad man labai gerai pavyksta juokauti, kai niekas nesitikė. Nes jeigu manęs kas nors paprašo pajuokauti arba tikisi, kad pajuokausiu, tai geriausia atveju man gaunasi kažkoks medinis juokelis. Bet šiaip manau, kad aš rašydama juokauju geriau negu kalbėdama. Ir mano draugai mane kurį laiką bandai kalbinėti, kad aš turėčiau daryti stand-upą. Tai aš manau, kad būtų labai labai didžiulis feilas, nes tai būtų juokai, kuriuos reikia pasiruošti. Tokiu aš nemoku. Tai taip, bet ne. Laikausi tikrai gerą jausmą turinčių žmogumi. Labai dažnai mėgstu pajuokauti iš savęs, panaudoti juodą humorą, kas dažnai tam tikrose situacijose galbūt, kai bendravimas vyksta su nauju žmogumi, kiek sulengvina atmosferą ir žmogus supranta, kad aš galiu ir jam leisti pasijuokti iš savęs ir nebijot pasijuokti iš savęs. O anekdotų gerų nežinau, bet manau, kad humorą aš suvokiu kiek galbūt savaip, bet tikrai turiu. Pas mane humoras dažnai tampa tokiu savisaugos dalyku, kad dažnai tiesiog juokauju apie savo bėdas ar apie savo ten kažkokius liūdesius, tai tiesiog tiem žmonėm padaryti, kad būtų lengviau. Ir juokauju labai dažnai, ypač ten darbe, ir ten su draugais, tai visai aš kaip viską humoro dengiu, kad kartais atrodo, aš ten juokauju kažkokį juokelį, sakau, nors iš tikrųjų sakau tiesą. Tai visiems žmonėm būna juokinga, bet tasai humoras dažnai būna toksai paslėptas liūdesys, bet jeigu taip tiesiog nuoširdžiai ten lengvas humoras, tai manau, kad nesu ten labai nuobodus žmogus, nes man ir patinka humoras, ir patinka ten žiūrėti juokingus filmukus, patinka žiūrėti ir ten žmonės, kurie juokauja, bet irgi dažnai tas būna humoras paremtas psichikos sveikata, ar tai būna tiesiog tais bendrais išgyvenimais, tai būna ir ten apie medikamentų vartojimą, ten apie kažkokį ten mental breakdown, kad irgi tiesiog humoru gydom vienas kitą. Tai sakyčiau, humoras toksai padedantis dalykas, kuris labai dažnai naudojamas. Okay, if I easily make jokes, it depends on the kind of environment that I find myself and the kind of people that are in the environment with me. That would determine how free I'm going to be. If I'm in an environment where I have people with open minds and we are all free towards each other, I have a good sense of humor. But if I'm in an environment where I really do not know much about the people and probably we are strange to each other, no, I just see me quiet, so my environment determines what happens and the people I have around me as well. Thank you. Šiaip nemėgstu juokų apie psichikos sutrikimų turinčius žmonės, bet daug kas sako, kad esu toksai, lengvai bendraujantis, lengvai nepykstu, kai kažkas pasako, juokelį. Kartais ir pats tokius naudoju ir tiesiog aš suprantu vieną dalyką, kad nėra kaip pasakyti, nėra blogo ar gero juoko, yra tik tai jo supratimas, kaip tu tai priimsi. Taip, jeigu nejuokausiu, tai ne tik man, bet ir kitiems. I do consider myself as a person who has a good sense of humor, but I don't know what they think of me. No, definitely not, but sometimes when I'm in the mood and I cannot tell you when, I can be funny, but I don't find myself funny or a humorous person. Man su neliečiamom temam truputį sudėtinga, nes aš neturiu tokių temų. Aš dažnai sakau žmonėm, kad man sakytų stop, jeigu aš klausiu kažko per daug asmeniško, nes aš labai mėgstu klausti dalykų ir man įdomu ir žmonių problemos, ir žmonių požiūriai, ir žmonių įsitikinimai, ir žmonių kažkokie tai nusikalbėjimai, kuriuos reikia būtinai aptarti. Tai man tokių kaip tabų temų nelabai yra. Taip, ir aš turbūt aš esu ta probleminė, kuri per daug lenda, o ne ta, kurios galbūt per daug paklausia. Humoras yra humoras.
kiek ten yra neliečiamų temų, tai turbūt kiekvienas galbūt savo nusprendžia. Aš manau, kad jeigu tai yra humoras, jis neturėtų irgi turėti ribų. Dabar pradėsim kažką riboti, tai manau, kad ne. Sakyčiau, kad tikrai yra, nes, pavyzdžiui, jeigu žmonės, kurie nėra patyrę psichikos sveikatos problemų, jiem galbūt ne taip gerai, kad jie juokautų apie šitas bėdas, bet jeigu tu esi viduj tos bendruomenės, tada jo, jokių net nėra problemų. Tai tas pats galioja ir kitoms bendruomenėms, tai jeigu tai būtų LGBT bendruomenė, ar tai būtų migrantų, juodaodžių bendruomenės, irgi manau, kad jeigu tu esi viduj tos bendruomenės patyrei, turi tą tokią patirtį bėdų, tai tada gali tikrai juokauti. Bet jeigu tai yra kažkas iš šono, tai dažnai skamba tiesiog toksai, tu nežinai, kas tai yra, tu nepatyręs ir kartais tai tampa tokiu pašaipomu, o ne be humoru. Nes ypač kai pas mus būna žmonės, kurie net mes juokavome apie savižudybę, mes juokavome apie labai tamsias temas, bet jeigu kažkoks žmogus iš šono pradėtų juokauti apie tai, tai grinai jau būtų labai neskoningas. Yeah, you don't make jokes about everything. Some things are quite sensitive. So when you want to make jokes, you want to be funny, you want to just try to set boundaries, because you never can tell who certain jokes would hurt. Yeah. Nežinau, čia tikrai nežinau. Iš tikrųjų, mane iš kartais žaidžia tavo psichikos negalios etiketė klijuojama, kad ten iš durnyno pabėgo ir taip toliau ir panašiai. Bet iš tikrųjų, gal ir gal ne, gal čia nuo žmogaus priklauso, tiesiog nežinau. Man juokauti galima tada, kada esi patyręs kažkokį tai bajerį. Aš nemanau, kad kažkas tai kitas, aš, pavyzdžiui, juokiuosi iš to, kad mane nešioja vyrai. Kitas džiaugtųsi, o kitas pergyventų, depresuotų. Tai tiesiog kiekvieną trūkumą paverčiam privalumu ir juokaujam. Nes jeigu mes nejuokausim, jeigu mes pergyvensim, išgyvensim, bet sunkiai. Man atrodo, kad humoro laidas yra, normalaus humoro laidas yra smagiau žiūrėti negu kokias nors kriminalinės. I don't think so. If it's humor, like there is a thin line between where you have to be and where should you not go. So, but when it comes to humor, you can go to untouchable topics as long as you stay in your limits. Well, it does have certain limits, I think. For example, some cultures, some communities, they like dark humor. They like to, insult people. For me, it's insulting, but for them, it's just humor. For example, they can joke about a person's physical appearance or their sexual orientation. For me, you cannot ever, never joke about these topics. Niekada apie tai nepagalvojau. Manau, kad turbūt vis dėlto labai priklauso nuo priimančios auditorijos, nes turbūt tas, kuris juokauja, jam tai greičiausiai tinka bet kokia auditorija, bet tie, kurie klausosi juokaujančio, greičiausiai norėtų būti tinkamiau prajuokinti, ar ten taip, kaip jie įsivaizduoja, norėtų būti prajuokinti. Tai matyt, reikėtų atsirinkti auditoriją būtent pagal auditorijos jautrumą, nes tikrai ne kiekvienas juokas pasieks recipientą taip, kaip tu tikiesi juokaudamas. Tai čia matyt, jų labiau reikėtų atsižvelgti į tai, kas planuoja klausytis tavo juokučių, kad netyčiukais nesibaigtų kažkokiu įžeidimu. Tai humoras, manau, kad juokaujančioje pusėje tikrai universalus, bet priimančioje pusėje gali tapti net ir įrankiu įžeisti. Na taip, atitinka tiek skirtingai grupai kažkokie žmonių, tiek galbūt ir individualiai. Ta pati tema gali vieną paliesti kiek stipriau, kita
kitą žmogų ta pati tema gali paliesti kiek giliau, arba jisai gali įsižeisti. Čia aš manau, kad irgi nuo žmogaus priklauso, kiek jis leidžia savo pasakyti ir kiek jis leidžia, kad jam būtų pasakyta. You can't be, you shouldn't make jokes with some situations that people are going through. You can't, someone is going through a certain thing and you want to be making jokes out of it. It's like you're mocking the person. So I feel sensitive things that can hurt. You shouldn't just don't make jokes around them. Yeah. Aš labai jaučiuosi, kai mano draugai turintys judėjimo negalią, su savo negaliu pasišaipo. Pavyzdžiui, žmogus, pas kurį pažeistas stuburas kaklo srity, jisai lėčiau juda, nes jisai sunkiau valdo rankas. Tai atsimenu tokie anekdotai. Važiuoja šeimininkai, žmonės pas mus pažeistais paklais vadinami šeimininkai. Važiuoja miško takų šeimininkai ir juos lieka jį praleidyti. Humoras. Yra anekdotų, yra visko, tai sakau, dabar reikėtų atsiversti visą tą, atversti aukštyn kojom ir paskaityti. Yra daug humoro pas mus. It's 50-50 for me. It's like, there are some humors like from kids to 90-year-old people will enjoy and there are some humors just goes mainly for younger audience. So it's like 50-50 for me. Well, I think it depends on the person. Some people, some physically disabled people might be okay with receiving such jokes from outside, from anybody, but some maybe not. So it's better to know the person first, then make a joke if you want. Su manim tai geriau nejuokauti. Ne, aš manau, kad aš dažnai perlenkiu lazdą juokaudama, tada labai greitai atsiprašau, bet šiaip turbūt juokauti galima su visais ir apie viską, galbūt ne apie šuniukus ir jų mirtį, nes čia labai liūdna, bet visą kitą manau, kad tikrai galima pajuokauti, apie kačiukus tikrai galima. Na čia turbūt eigoje pabūnus su žmogum truputį ilgiau, arba tu supranti, kur galima juokauti, kur negalima, arba tiesiog vėlgi vyksta komunikacija, galėtum tiesiog pasiteirauti, ar galima ar negalima juokauti, bet laiku bėgant, kai tu daugiau bendrauji su žmogum, tu supranti, tu jį pradedi pažinoti labiau, kas jam patinka, kas jam nepatinka, kokiam temam jisai domisi, kokiam ne, ir manau, kad laiku bėgant tu natūraliai supranti, kur yra riba su to žmogum. Dažniausiai tiesiog po truputį pasijaučia, ką žmonės yra išgyvenę, ar tenais, ką žmonės žino, nežino, kokios jie socialinės grupės atstovai yra. Nes dažnai vis tiek pirmą susitikus su žmogumi kažkaip būna rimčiau, ar tie klausimai užduodami, ten aptariami. O kai jau maždaug žinai tą tokį turi sąryšį, kad gerai, tu irgi depresijos irgi, aš irgi depresijos irgi, davai pajuokaukim apie Zanakso veiklą. Tai tada toksai jau atsiveria tasai. Bet aišku, su naujais žmonėmis tai stengiuosi iš ten nejuokauti nei apie psichosveikatą, nei apie LGBT, nei apie politiką, ten apie religiją. Jeigu nežinau, koks jų dar yra, kokia jų yra nuomonė, kaip jie žiūri šitą visą reikalą. Tai šiek tiek prireikia, manau, bendravimą. Nes dabar tai galima bendrauti Lietuvoje, ten juokauti, jeigu žinau, kad ten žmonės yra prieš tos naršistus, tai aš galiu juokauti darbe, bet jeigu nežinau, tai kaip ir negaliu, net nejuokauju. Definitely, yes, I agree. Like I said before, that the environment I find myself will determine if I have a good sense of humor or not. So the same thing is applicable here. Nežinau šitą atsakymą. Humoras reikalingas nuotaiką pakelti, mokėti savęs pasijuokti, paversti tos trūkumus privalumais. Tiesiog, kas būtų, jeigu būtų.
Aš sakau, man labai lengva būtų tiesiog sėdėti ant palangės ir depresuoti dėl savo to kitoniškumo. Galima tai daryti, bet kas iš to, jeigu aš taip elgčiausi, būtų liūdna man, namiškiam ir mano draugam, jeigu aš būčiau tokia depresyva, kažin ar norėtų žmonės su manim bendrauti. O aš nenoriu būti vieniša ir aš tiesiog visą tai, tas vulkanas iš manęs iš vidaus eina. Like I'm a person, I don't humor myself. I really don't have limits when people make fun of me. I really enjoy it. I don't have limits. They can say anything to me. But when I make fun of, or like when I have a fun topic, I always, before that topic, I just listen to him. So I will know like where I should stop, where is my limit. Let's assume that I meet a person and that I don't know. First, I have to get to know this person. So I remain rather silent and just have a basic conversation about his or her interests. Then, after a couple meetings, I will get to know this person, and then I can decide if I can joke about what I can joke about. Yeah. Aš iš savęs juokiuosi gal netgi per dažnai, nes tada greitai apsiginu, kad niekas kitas iš manęs negalėtų pasijuokti, nes aš jau pirmą pasijuokiau. Tai va, tai taip, iš savęs aš mėgstu pasijuokti, kartais ir sveikai, kartais gal ir truputėlį per daug, bet manau, kad kiekvienas, kas iš savęs moka pasijuokti, yra kur kas įdomesnis pašnekovas, negu tas, kuris niekada iš savęs nesijuoktų. Yeah. I come from a country whereby, and I think that's the reason why depression rates in Nigeria is low, because we make jokes out of even some painful things we're going through. And you will see someone that has just lost his job, probably lost something very, very important, and the person will just make jokes out of the person's pain. You make jokes out of your pains, and you see people laugh over it. The society, everyone is laughing over the jokes you're making out of your pain and your hurtful experience, and you, at the end of the day, you find yourself that you are able to come over it quickly. So that's it. Nenorim, bet juokiame. Šiaip, kas mane pažįsta, iš tikrųjų laiko mane save žeminančiu, nes aš iš tikrųjų į tą humorą, kurį aš vartoju, dedu kitokią prasmę negu tie žmonės, kurie ateina į gyvenimą. Pavyzdžiui, net ir tas durnas kaip bato aulas. Man jisai yra tarytum ne tai, kad etiketė, bet ta prasme normali frazė, o kiti ateina ir sako, va, tu čia savęs negerbi, tu čia save statai į blogą padėtį, o man tai yra normalus dalykas. Ir vienam gali būti vienokia frazė, kitam kitokia, ten dar kažkas. Čia skirtinga visiems. Of course, yeah. Yeah, like for my bald head, yeah, I do. But yeah, maybe only for my hair or bald head. Čia slidesnė tema, nes humoras apie LGBT priklauso iš ko ateina. Žinot, kai būna, kai juodaodis vienas kitą vadina taip, kaip niekas kitas negali vadinti, tai labai juokinga. Bet kai baltaodis išstoja su tokiu žodžiu, tai staiga nebejuokinga. Tai aš manau, kad vėlgi priklauso nuo to, kas juokauja ir į ką juokauja. Manau, kad jeigu mane patrauktų per dantį apie bet ką susijusiu su LGBT, tai aš tikrai neturėčiau problemas iš to pasijuokti, bet garantuoju, kad atsirastų žmonių, kuriem ta tema jautresnė. Tai su jais tiesiog reikėtų šiek tiek švelniau. Bet vėlgi, aš manau, kad humoro jausmo supratimas labai priklauso nuo išsilavinimo. Ir kuo žmogus labiau išsilavinęs ir platesnės pasaulėžiūros, tuo jis ramiau priima bet kokio tipo juokus. Nurašydamas kaip juokingus arba ne, bet nedarydamas iš to problemos. Tai tiek. Tai čia irgi žiūrint, iš ko jisai ateina. Ar tai žmonės, kurie yra praėję visą šitą reikalą, ar tai žmonės, kurie nėra gyvenime patyrę jokios
psichikos sveikatos jokio sutrikimo ir staiga, haha, durniai, nes, haha, psichikos ligoniai, haha, ten vasaros 5 nemirš tave. Tai jo, tada toksai pašaipumas gaunasi, kad ten žinau, kad ten jaunystėje būdavo vaikinai, paaugliai, kurie ten šitaip šaipydavosi ten apie ten baltus marškinius ir vasaros 5, tai tada žinojau, kad nėra ten nie gruntelio, pažinojo šitą visą reikalą. Bet jeigu tai yra žmonės, kurie visą šitą praėję, kad būtų tai stand-up komikai, ar tai būtų kokie dokumentiniai, ar tenais irgi apie stand-up komikos, kai tenais buvo tas paskutinis Bo Burnham Inside dokumentinis, ne dokumentinis stand-up, tasai special. Tai jo, jisai praėjo visą depresiją, juokavo apie depresiją ir tai tapo staiga visos bendruomenės tokių humoro dalykų, kad haha, pasaulis dega. Tai ir toksai bendras juokas, nuo to pačiu teisybė. Kažkaip žmonės nežino, kas tai yra, nesupranta, tai tada geriau. Jam nereikia juokauti. If I'm to answer that question correctly, I would say, just try to understand them, understand the environment you find yourself, the kind of people there, know the things that you would say that will make them upset, some sensitive things that you would say that will, trigger some negative emotions in those people. Just try to understand the environment, understand the people before you start making some humans. Niekaip. Tiesiog jeigu žmonės, ir aš esu patyrus nemažai patyčių dėl savo negalios. Ir dabar jeigu man, taip, aš tada pergyvendavau visą kitą, bet laiko bėgant suvokiau, kad tie žmonės, kurie iš manęs šaiposi, tai tiesiog nežino, jie tiesiog nesupranta, jie tiesiog nesuvokia. Tai jie darė dėl nežinios, nežinomybės. Ir jeigu reikėtų pasukti atgal laiką, aš galbūt net nepergyvenčiau. Tiesiog laiko nesugrąžinsiu, ir nesuks atgal. For me personally, like certain people, what they say about migrants, it's really funny. They think we are not educated, we are not wealthy enough, those kind of things. I'm like, just laugh at them and I'm like, yeah, that's it. I don't want to say anything to them, that's my reaction to them. Turkish people jokes, I don't hear much jokes about Turkish people, just that they're kebab. That's it. Manau, kad kiekviena kultūra, kiekviena šalis kontekstą priima ir tiek nuo kultūros priklauso, kiek mes galim sau leisti, turbūt, manau, čia. Depends on the context. It can be same everywhere because people are different. People's approaches to things are different. Everyone in America, in Europe, in Asia, in Africa, do not react to things the same way. So the same thing boils down to how they react to humor. So I can't say it's a universal language or experience. Ne tik nuo konteksto, bet ir nuo kultūros. Nes yra tam tikrų dalykų, kurie yra tabu vienoj kultūroje, o kitoj kultūroje yra priimtina norma. Ir iš tikrųjų, nežinau, man atrodo, kad tai yra kultūrinis dalykas labiau negu universalus. Nes vienam tinka, kitą gali įžeisti. Viską, problemas, reikia paversti problemas privalumus, reikia kelti į viršų. Sunkumus, problemas reikia spręsti, netylėti, bet tai reikia daryti linksmai, kitų neįžeidžiant ir padedant sau, kitiems. Tiesiog. Ir nuotaikas, kad tai daryti, linki gero, o ne kažką tai tokio. Again, it's 50-50 for me. Certain things, I believe it depends on the context. Still, like certain amount of people doesn't like certain things. So the language of
humor is universal, but it depends on the topic, what goes universal and what goes into separate societies. It's completely different from language to language. When I make a joke in Turkish, like Turkish joke in English language, it doesn't make any sense. But for Turkish, it can be hilarious. And it applies to every other language.